c'est définitif. Il y a galotte qui rentre. Il y a galotte qui rentre. Sveiki visi. Gaudom linus. Toje pačioje vietoje, kaip ir praeitą kartą. Pasišėrėm. Šiek tiek. Ir nuo dugno dabar su žirniais, su kukurūzais gaudom. Tai va, nežinau, po skibimo galbūt pabandys nufilmuoti, jeigu ne, tai ne.
nenda. Sėdi. Negaliu atkelti. Negaliu atkelti.
nebesėdi. Nebe. Bet ir neblogas buvo. Na, plaukos jis tėvas būtų gal paėmęs, kur? Pliurį? Ne. Jis dar nežinau, kur čia jis įsimėjo. Kelma. Žolės. Šlumsė, ne? Išplaukėm į krantą. Kažkur dabar jau po 9, pakuojamės valtį ir varysime namo. Tai vat, 5 milžiniški linai, na mažiausia ten iki didžiausia. Viena milžiniška raudė, dar gal porą tokių mažiukių raudžių į pliūrijom ir viskas. Ir ką, parodau ką pagavom. Linus ant keptuvės, tradiciškai. Ir viskas, ir varysim namo. Čia va tokia mano mažytė rankytė ant šitą. Dičkio. Tai va, tikrai gražus didelinai. 4, liktais 5, sakiau.